Gabriel, you're such a dad. Be to. Įvykia tokia pandė. Žiūrėk, iškart pasako. Ne viskas nuobodu. No. O, čia geras, aš pažaisiu. Pažaisiu? Ne. Neci? Viskas, tik tiek nedaug, Gabri. Einim pažaisim, žinai, kuris geras? Tu traukis nuo Gabri. Šitas geras. No more presents for you. Gerai, dabar reikia pažaisti, aš sutvarkau kambarį, o kai grįšit, bus tortas. Tik manęs pasakyk, kad jas manęs neužtiekuokit. Turga čia, kai touch record, tai ir jau rašo. Jo, jau rašo, bet jau paspausti ant varus. Jau viskas. O, Jesus Christ, kas čia daro? Tu šoksi ar aš? Aš ne, noriu duoti rūkytę. Nu, viskas? Ačiū. Užsiparama. Tai žinokit dabar visi, kad čia jau nepaprasta karalienė mergaitė, bet čionais yra princesė Gabrielė. Ir turi telktis su ja labai labai pagarbiai. O tai Gabrielė sakė. O palinkėjimus linkėjau? Linkė. O tu gal dabar dar kokių palinkėjau? Taip, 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 aš iš eilės. Nu tai gerai, palinkėjau. Tikėk, nedrogai čia esu. Tėvų geriausiai. Ne, ačiū negali. Nu, sakyk. Taip ir rusiškai geriausiai. Nesuprantu rusiškai, nes tu gerai išvesti. Dešink švesti. Geriausiai tėvui palinkėjau gyventi, kai važiuoti mažai. Aha, o tu biškai patolin, čia daugiau visą. Ne, ne, ne. Patolin? Aha, bet tu planu matysiu. Gerai. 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 Gerai
čia susiparnus, kad iš savo pasėdė. Lietuviškai dar? Dar ir lenkiškai galima.
International birthday. Ivona, antrą kartą. Sergiju, antrą kartą. O keistė, bet tėvės, bet ten dar buvo biškį tutut. Ivona, kartą. Varčiai, Ivona, nepasitikė Ivona. Jo, čia sarvedelis. Nu va, dar tarakonų rasim kukų. Ne. Taip, uždegam žvakutę, dabar. Nebūs gerai. Daug buvo namie. Jurga, kas tas dabar ant kačano? Kas čia pizza atrodo? Batarykas dėda, viskas. Išjungus. Dabar jau pus? Jo, dabar sugalvau parą vietą. Ką prieksi įsikantro? Ne, jau tai neužpūsit. Nebandyti. Bandyk užpūsit, Gabrė. Ne. Kadangi neplaštykite norą, galvoju. Gabrė, galvok norą. Aš esu galvoju. Ne. Šitie sudėka patys. Ir bet to užgesu užpūsit. Galiu aš filmuot. Tu užstoji viską. Aš labai rimtą gedą noriu nufilmuot. Jis labai labai rimtas. Jis yra Bloodhound. Who am I? Bloodhound. Rikė! Rikė, kur sutėjo? Kas atėjo? Kur čia reikės dabar? Nėra vietos, Riki. Taip patrauk savo koją, Riki. Nufilmok dečio triumės kos. Nesvatė. Jie netelpa į kadrą, iš toliau rodykit. Čia yra dečio triusikai. Čia yra palapinė. Čia yra tečia vėliava. Nu, man, fū, jiems smirda.